Kaip sakys, draugas sakė man turistas. Žuvis kažkokia kainyra didžiausia. Jis rovė, kaip neš man tą magnetą. Internete bus. Senasis tiltas yra originaus. Kad jį jaučiu renovuoti yra brangu, be lenkoks negali titans atvažiavęs paimti perstatyti. Bet šis rovė kokia stiprima. Made in China. Galėčiau primėti. Nu, tai pavasarį būdavo.
А верьмя, гали бишки сусу. Пратвиня, пришня, верьмя. О, реки Бабра.